Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė Jums. Ir Tau, ganytojau. Brangus broliai ir seserys, su šventomis Velykomis. Kristus prisikėlė, iš tiesų prisikėlė. Kaip gera sveikinti Jus šį rytą, kai švenčiame pačią džiugiausią naujieną. Žmonija, gerojo Dievo gailestingumo dėka, yra sustiprinta nepaprasta viltimi. Mūsų visų laukia amžinybė, kurios vartus atkėlė Viešpats Jėzus. Sveikiname malonius Marijos radijo klausytojus, Delfi TV žiūrovus, taip pat internetinės transliacijos visus, kurie jungiatės, broliai ir seserys, maldininkus, mus jungia Viešpaties dvasia, ta nuotaika, kuri užliejo mokinių širdis, kai jie išgirdo šią naujieną. Te jos įtaka, džiaugsmas ir kvietimas tampa mūsų gyvenimo būdu. Pradėkime švęsti šią šventų mišių auką, parengdami savo širdis susitikimui su Viešpačiu. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir Jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir Jūs, broliai ir seserys, melsti už mane Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalės Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Amen. Amen.
Dieve, tavo sūnus nugalėjęs mirtį, šiandien atkėlė vartus amžinybė. Duok mums švenčiantiems jo prisikėlimo iškilmes, šventosios dvasios šviesoje prisikelti naujam gyvenimui. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš apaštalų darbų atvėręs lūpas Petras pasakė: Jūs žinote, kas yra įvykę visoje Judėjoje, pradedant nuo Galilėjos po Jono skelbtojo krikšto. Kalbama apie Jėzų iš Nazareto, kaip Dievas jį patepė šventąją dvasę ir galybę, kaip jis vaikščiojo darydamas gerą ir gydydamas visus velnio pavergtuosius, nes Dievas buvo su juo. Mes esame liudytojai visko, ką jis yra padaręs žydų šalyje ir Jeruzalėje. Jį nužudė, pakabindami ant medžio, tačiau trečią dieną Dievas jį prikėlė ir leido jams pasirodyti, beje, ne visai tautai, o Dievo iš anksto paskirtiems liudytojams, būtent mums, kurie su juo valgėme ir gėrėme, jam prisikėlus iš numirusių. Jis mums įsakė skelbti tautą ir liudyti, kad jis yra Dievo paskirtasis gyvųjų ir mirusiųjų teisėjas. Apie jį visi pranašai liudija, kad visi, kurie jį tiki, gaus jo vardu nuodėmio atleidimą. Tai Dievo žodis. Šią dieną laimingą viešpats padarė, džiūgaukim, kelkim linksmybę. Šią dieną laiminga viešpats padarė, džiūgaukim, kelkim linksmybę. Dėkokime viešpačiui, nes jisai geras, jis maloningas per amžius, tegu Izraelis kartoja. Maloningas per amžius. Šią dieną laiminga viešpats padarė, džiūgaukim, kelkim linksmybę. Dievo ranka parodė savo galybę, Dievas dešinę savo pakėlė, aš nemirsiu, gyvensiu ir skelbsiu viešpaties darbus. Šią dieną laiminga viešpats padarė, džiūgaukim, kelkim linksmybę. Akmuo, kurį statytojai vertė į šalį, pačių kertinių pasidarė, taip Dievo nulemta ir mūsų akims tai nuostaba kelia. Šią dieną laiminga viešpats padarė, kelkim linksmybės. Šią dieną laiminga viešpats padarė, džiūgaukim, kelkim.
Iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško kolosiečiams. Broliai, jeigu esate su Kristumi prikelti, siekite to, kas aukštybėse, kur Kristus sėdi Dievo dešinėje. Rūpinkitės tuo, kas aukštybėse, o ne tuo, kas žemėje. Jūs juk esate mirę ir jūsų gyvenimas su Kristumi yra paslėptas Dieve. Kai apsireikš Kristus mūsų gyvastis, tuomet su juo ir jūs pasirodysite šlovingi. Tai Dievo žodis. Velykų aukai didingai, teikia garbę krikščionį džiaugsmingai, atpirko avis avinėlis, Kristus sutaikino su Dievu nusidėjėlius. Mirtis ir gyvybė nuostabiai kovės, mirtį nugalėjęs viešpatauja gyvybės valdovas. Pasakyk mums, Marija, ką esi mačius kelyje, ir drabužius Kristaus kūną dengusius. Mano viltis Kristus prisikėlė, jis eis pirma jūsų į Galilėją. Žinome Kristų tikrai prisikėlus, tu nugalėtojo valdovę pasikėlė. Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie.
Pirmąją savaitės dieną labai anksti, dar neišaušus, Marija Magdalietė atėjo pas kapą ir pamatė, kad akmuo nuverstas nuo rūsio angos. Ji nubėgo pas Simoną Petrą ir kitą mokinį, kurį Jėzus mylėjo, ir pranešė jiems, paėmė viešpatį iš kapo, ir mes nežinome, kur jį padėjo. Petras ir tas kitas mokinys nuskubėjo prie kapo, bėgo abu kartu, bet tasai kitas mokinys pralenkė Petrą ir pirmas pasiekė kapo rūsį. Pasilenkęs jis mato paliktas drobules, tačiau į vidų neėjo. Netrukus iš paskos atbėgo ir Simonas Petras. Jis įėjo į rūsį ir mato paliktas drobules ir skarą, buvusi ant Jėzaus galvos, ne su drobulėmis palikta, bet suviniota ir atskirai padėta. Tuomet įėjo ir kitas mokinys, kuris pirmas buvo atbėgęs prie kapo. Jis pamatė ir įtikėjo. Mat jie dar nebuvo supratę rašto, kad jis turėsęs prisikelti iš numirusių. Girdėjote viešpatie žodį. Seserys su šventomis Velykomis. Mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus prisikėlimas iš numirusių. Ir vis dėlto, kągi čia mes švenčiame taip iškilmingai? Ką tas reiškia prisikelti iš numirusių? Jeigu žiūrėtume į Jėzaus laikus, tą pirmąjį amžių, tai matom, kad buvo įvairiausių nuomonių, kas tai yra. Viena iš jų sakė, Dievas yra, tačiau žmogaus amžinojo gyvenimo nėra. Tas buvo net judaizme, kur žmonės tikėjo, kad dėja žmogus grįžta į dulkes, iš kurių yra atėjęs. Kita nuomonė, ta, kurią mes matome pokalbyje su Morta, kai Jėzus prisiartina prie Lozoriaus kapo, sako, tavo brolis prisikels. Morta sako taip, aš tikiu tai, kad jis prisikels laikų pabaigoje, visiems keliantis draugė kažkada. Dar viena nuomonė, kuri galbūt net graikų filosofijos yra įtakota, kad dvasia keliasi, kūnas suyra. Ir netgi galėtume sakyti tam tikrą reinkarnacijos formą buvo tikima, nes kai buvo paklaustas mokiniai Jėzaus, kuo žmonės laiko žmogaus sūnų. Vieni sako Elijų, pranašų Jeremijų ar dar kurių iš pranašų. Tarsi Jėzus yra pranašo persikūnymas. Įdomiausia yra tai, kad Jėzaus prisikėlimas netitinka nei vienos iš šių sąvokų.
tai kažkas daugiau netikėto ir tiesą sakant sudrebinusio žmonių vaizduotę nauja patirtimi ir nauju visiškai netikėtų būdu, ką mes suprantame Kristaus prisikėlimas. Jėzus iš Nazareto, žmogus, kuris buvo pilnas gerumo, šventosios dvasios, mokė, gydė, guodė, štai Romos imperijos valdžios brutaliai žudytas, miręs ir grįžtantis vėl į gyvenimą. Taigi, tas netikėtumas, tas staigumas, sakytume, ir buvo pirmųjų mokinių, kurie skelbė džiugąją Evangelijos naujieną patirtis. Jie savo mokytoje, kuri jau čia pat apraudojo, staiga mato gyvą. Taigi, šis brangieji prisikėlimo faktas turi neįtikėtiną įtaką ir mūsų asmeniniam, ir visuomenės gyvenimui. Tiesa, paskutiniai keletą amžių pradėjo interpretuoti Jėzaus prisikėlimą kaip simbolinį faktą. Nesakytume, vat, kaip gamta keliasi, ateina pavasaris, visa atbunda kūrinyje. Panašiai galbūt mes simboliškai galime kalbėti ir apie Jėzaus prisikėlimą, tarsi jo žinia toliau gyvuoja mokinių širdyse ir jo skelbėjų lūpose. Įdomu pastebėti, kad įvairūs mitai kalba apie prisikėlimą, apie tai, kad tos simbolinės figūros nepavaldžios laikui, kad jos kažkada gyvenę prisikėlė amžinybei. Tačiau labai svarbu pažymėti, kad tos figūros nėra istoriniai asmenys. Visi mitai maždaug skamba kaip mūsų pasakos. Tolimoje šalyje kartą gyveno kažkoks žmogus. Tuo tarpu čia mes turime istorinį asmenį, konkrečius žmonės, kurie buvo šio įvykio liudytojai. Petras, Jokūbas, Tomas. Tai žmonės, kurie Jėzų pažinojo ir jį susitiko po mirties, galėjo kalbėtis, galėjo jį paliesti ir aišku, jų džiaugsmo širdį susidegė. Tai visai kita istorija negu apie Dzeusą arba Dionizijų. Tai vyko viskas konkrečioj aplinkoj, Palestina, pirmo amžiaus Judėja, Romos imperijos valdytojas Poncijus Pilotas. Visi faktai konkretus, atsekėme istorijos. Ką mums brangiai reiškia šiandien šis prisikėlimo faktas, kurie gyvename dabartiniu laiku? Dėmesio. Prisikėlimas perkeičia tai, kaip mes mastome apie pasaulį ir jo tvarką. Įprasta pasaulyje manyti, kad tvarką diktuoja stipresnieji, pavyzdžiui, diktatorius. Kas stipresnis, to tvarka. Visi jam paklūsta. Tvarka paprastai ateina per prievartą. Pavyzdžiui, Jėzaus laikais tvarka saugojo Romos imperiją ir jei jos kas nors nesilaikė, buvo nuteisiamas. Ir jeigu reikia, nuteisiamas brutalia, žiauria mirtimi ir tą žmogų naikinant ir, tiesą sakant, visus išgąsdinant, nes toks buvo valdymo būdas. Apkaltintas tuo metu teismo tribunolo, išduotas, paliktas savo artimiausių draugų, Jėzus pasmerktas mirti. Taip buvo suprasta, kad dabar bus tvarka ir ramybė. Tiek žmogaus vaizduotė neša apie tvarką. Na, kai Jėzus prisikelia, visus išgąsdina, tuo tarpu ir mokinius. Galėtume sakyti, kad natūraliai, jeigu žmogus patiria kažką prisikeliant iš numirusių, jis turėtų įsigąsti. Normali reakcija. Tai yra nėra įprasta, tai kažkas, kas netelpa į vaizduotę. Bet antras dalykas, kodėl mokiniai įsigando,
tai greičiausia buvo, kad jie mąstė tos senos tvarkos standartais. Būtent, kad išduotas mokytojas sugrįžta ir dabar broliai nebus gerai. Jis greičiausia mums atkeršins. Laikykitės, kas tik galit. Jie mąstė tomis kategorijomis, kad tvarka ir Jėzaus tokio pat būdu bus įvesta. Ir vis dėlto istorija turi neįtikėtiną epilogą. Jėzus įsigandusiems mokiniams tarė, ramybė jums. Tas, kuris sakė, atsuk kitą žandą tave mušantiems, tą įvykdo savo neįtikėtinu būdu būtent prisikėlimu. Akis už akį, dantis už dantį čia negalioja. Atvirkščiai, meilės gale įveda tvarką. Per atleidimą sustabdoma agresija, prievarta, neapykanta. Būtent šis prisikėlimo aspektas yra naujo pasaulio ir naujos tvarkos kūrimo principas žmonijos istorijoje. Mes turime pavyzdžius, pavyzdžiui, Gandhi Indijoje, tada Jonas Paulius II sudrebinęs Sovietų Sąjungos pagrindus, na ir mes, brangieji, mūsų tėvynė, kaip ji patyrė prisikėlimą, ne per ginkluotą kovą. Jeigu mes būtume pakėlę ginklus, būtume sutrinti kaip žiogai tiesiog. Šiemet švenčiame 30 metų laisvės jubiliejų. Jį švenčiame todėl, kad pasinaudojome pačia galingiausia jėga pasaulį. Ne prievartos, ne keršto, ne pykantos, bet tylios maldos, giesmės ir stovėjimo kartu susikibus rankomis Baltijos kelyje. Tai galia ne iš šio pasaulio. Tai ji galėjo įveikti imperiją, kuri atrodė gyvuos amžinai, kaip jos pačios himnas ir skelbė. Kodėl tai pergalė? Kadangi šie žmonės, mūsų tauta, patikėjo pačia giliausia pasaulio tvarkos logika – meilės ir atleidimo gale. Mes patikėjome prisikėlimo logiką, kurią ir švenčiame šiomis ir visomis Velykomis. Yra gera prisiminti, kad kovo 11 diena taip pat buvo paskelbta sekmadienį, kurį mes, krikščionys, minime viešpaties prisikėlimo šventę. Taigi, Dievas nenuleidžia rankų, norėdamas mus gelbėti, mums padėti. Jis sukūrė šį pasaulį tam, kad perduotų savo meilę, kad žmogus atrastų jo draugystę ir tokiu būdu taptų amžinu. Dievas nuolat rengia įvairias gelbėjimo operacijas, įvairius pasiūlymus, per pranašus, įvykius, pagalau per savo sūnų, tą meilės įsikūnymą ir per prisikėlimo pergalę. Prievarta, neapykanta neegzistuos amžinai. Prasideda nauja era, ką mes ir žymime viešpaties Jėzaus prisikėlimo švente. Taigi, ši Velykų žinia, brangieji, pilna džiaugsmo. Jinai yra mūsų taip pat ir asmeninė šventė. Ir nežiūrint, kokios supamos sąlygos, kad negalime kartu susirinkti ir švęsti Velykas, vis dėlto mūsų širdims tai yra didžiulė dovana. Mokiniai, kurie tą kartą irgi galėtume sakyti karantino sąlygomo šventė, buvo įsigandę, buvo vieni, užsirakinę, jų patirtis susitikus prisikėlusi mokytoja perkeitė gyvenimą. Tebūna, brangieji, ir mūsų gyvenimas perkeistas tą nuostabę prisikėlimo žinia, Kristus prisikėlė, iš tiesų prisikėlė. Amen. Brangus broliai ir seserys, draugai, išpažinkim savąjį tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Tėvą,
dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėja. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje, jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoje, kylančią iš Tėvo ir Sūnaus, su Tėvu ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą, visuotinę, apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusių prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Amen. Šią džiaugsmingą dieną, kai Kristus sunaikino mirtį ir nušvietė gyvenimą bei nemirtingumą savo evangeliją, prašykime viešpatį Dievą, kad dosniai apdovanotų visus savo vaikus į maldos kreipinius atsiliepdami, išklausyk mus viešpatį. Meldžiame už visuotinę bažnyčią ir jos ganytojus, kad šventosios dvasios uždegti, tvirtai pasauliui paliudytų apie tuščią Jėzaus kapą ir viešpataujantį gyvybės valdovą. Išklausyk mus viešpatie. Meldžiame už taiką pasaulyje, kurią teikia prisikėlęs Jėzus, kad nustotų karai, persekiojimai ir išnaudojimai, o žmonės susitaikę tarpusavį gyventų tiesoje ir brolystėje. Išklausyk. Meldžiame už šeimas, kad Dievas būtų jų skydas prieš pavojus, o jo žodis kelrodžių ir gyvenimo stiprybė tarpusavio meilėje ir ištikimybėje. Išklausyk mus, viešpatie. Meldžiame už mirusiuosius, kad galėtų džiaugtis naujų gyvenimų, dovanotų mums per Jėzaus mirtį ir prisikėlimą. Meldžiame už dalyvaujančių šioje Eucharistijoje, kad Dievo žodį mąstydami ir Eucharistinę duoną laužydami su nauju užsidegimu siektume to, kas aukštybėse. Išklausyk mus, viešpatie. Galingasis Dieve, gyvybės ir mirties viešpatie, prikelk dvasę mirusius ir pažadink apsnūdusius, kad visi vykdydami tavo valią, kur yra meilė bei gailestingumas, pasiektume amžinai gyvenimą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Savo meilės ugniai.
viešpats esi. Alleluja. Tavo dvasios vedami mes gyvenam tavyje. Į pasaulį mūsų Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Te priima viešpats iš tavo rankų šią auką, tegau įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Su velykų džiaugsmu parengėme viešpatie dovaną saukai, kuri nuostabiai gaivina ir stiprina tavo bažnyčią. Per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Pačiui Dievui. Vardą ir teisingą. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Kiekvienu metu tave viešpatie garbinti. O ypač šią didžiąją dieną dera teikti tau šlovę. Nes mūsų velykų avinėlis Kristus jau yra paaukotas. Jis tikrai yra tas avinėlis, kuris pasaulio nuodėmes naikina. Jis savo mirtimi mūsų mirties geluonį išrovė ir mums gyvybę prisikėlimu sugrąžino. Todėl į velykų švenčių sulaukęs, čia žemėje džiūgauja visas pasaulis. Su juo ir visas dangus, angelų ir šventųjų minios, tau garbės giesmę nepaliauja giedoja. Yra dangus.
Tikrai tu viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų, šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepėmi šias paslaptis švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbiame viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai savo bažnyčios atnašą į tą vinėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Tai teikia jis tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais. Su mergele Marija šventaja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mūsų sutaikina su tavimi, gailestingasis Dieve, visam pasauliui duoki gerovę ir taiką. Keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai sustiprinti tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Kęstutį, vyskupą emeritą Joną, visus vyskupus, kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis tėve, tugi norėjai, kad ši bendrija čionai susirinktų, todėl išklausyk jos maldas, visur išsisklaidžiusiu savo vaikus apie save gailestingai suvienik. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris ir visus, kurie tau mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės draugės su jais tavo garbėm žinai gerėtis, per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliui teiki visokias gėrybės. Per jį su juo ir jame. Tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Išganytojo pamokyti ir jo liepėme drįstame tarti. Tėve mūsų,
Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Jėzau Kristau, tu savo paštlams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmio savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikiai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Štai Dievo vinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie esate pakviesti į vinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Visus, kurie dabar negalite priimti švenčiausio sakramento, kviečiu.
kviečiame nuoširdžiai atsiprašyti Dievą už savo nuodėmes ir sužadinti komunijos norą. Malonusis Jėzau, tikiu, kad esi švenčiausiame sakramente su savo kūnu ir siela, su dieviste ir žmogiste. Jame aš tave garbinu ir myliu labiau už viską. Ilgiuosi tavęs, juk tu esi mano teisybė ir laimė, mano tikrasis gyvenimas. Negaliu šią valandą priimti tave švenčiausiame sakramente, dėl to, Jėzau, bent neregimų būdu, ateik pas mane ir pripildyk mano širdį savo šventų dovanų. Tau, Viešpatie, atiduodu visą save. Aukoju savo kūną ir sielos jėgą su tokiu nuoširdumu ir dėkingumu, kaip tai daryčiau priėmę švenčiausiai sakramentą. Trokštų visuomet su tavimi būti, tau dirbti, tau kentėti, tau gyventi ir mirti. Neleisk man, Viešpatie, ne valandėlės nuo tavęs atsitraukti ir tavo malonę prarasti. Būk man prisikėlęs, Viešpatie, mokytojas, vadas ir globėjas visą gyvenimą. Amen.
bažnyčia, kad ji Velykų paslapčių gaivinama pasiektų prisikėlimo garbę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Tegul būna garbinamas visų mūsų šlovinamas sakramentas švenčiausias dangaus vargis tikriausias tegul būna prisikėlė iš kapo viešpats, kuris už mus kentėjo ant kryžiaus, aleliuja. Prisikėlė iš kapo viešpats, kuris už mus kentėjo ant kryžiaus, aleliuja. Melskimės. Dieve pradžiuginęs mūsų metinę Kristaus prisikėlimo iškilmę, suteik malonę, kad švesdami praeinančią šventęs, sustiprėtume siekti amžinųjų džiaugsmų. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Prieš taip didįjį sakramentą. Pulkim galas lengdami, nes jau sakramentą.
sutvėrėjui. Dieve dangaus duona, aleliuja. Kuri mums teigia tikrai džiaugsmą, aleliuja. Melskimės. Dieve švenčiausiųjų sakramentų palikęs mums savo kančios atminimą, išmokyk mus taip garbinti šventąsias tavo kūno ir kraujo paslaptis, kad galėtume nuolat naudotis atpirkimo vaisiais. To prašome tave, kuris gyveni ir viešpatauji per amžių. Amen. Šventuoju prisikėlimu, duok mums kalčių atleidimą, tegul ir mūsų džiaugsmas ima. Alleluja, alleluja. Marijos radio klausytojams, Delfi TV žiūrovams, visiems, kurie jungėtės šį rytą į šią džiaugsmingą ir pilną vilties mūsų
viešpaties šventę. Būkit palaiminti, gerasis viešpats telydi jūsų šeimas, te šis laikas dovanoja mums visiems ramybę, įkvėpimą ir tą mokiniams nekartą ištartą viešpaties jūs nebijokite. Taigi su šventomis Velykomis viešpats prisikėlė, iš tiesų prisikėlė. Aleliuja. Viešpats su jumis ir su tavimi. Garbė viešpaties vardui. Dabar ir padamžus. Te padeda mums viešpats. Dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas. Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Lydi jūs viešpaties malonę, aleliuja.